Nesenai paminėjome Tarptautinę moters dieną, kovo 8, ir mane buvo pakvietę į vieną iš bankų Azerbaidžane kaip pranešėją kalbėti jų renginyje, kuris buvo skirtas moteriams. Ir aš pagalvojau, kokiagi turėtų būti tema, mano pranešimo tema, kas yra aktualu šiuolaikiniai moteriai ir ką aš galėčiau tikrai tokio papasakoti, kad tai duotų tikrai vertę, kad tai būtų vertinga šiuolaikiniai moteriai. Na ir nutariau pažvelgti į savo vidų, į savo širdį. Kasgi mane šiandieną domina, kuo aš tikrai domiuosi, kas mane šiandieną neramina. Nes esu 2 paauglių mama, vadovauju savo verslui, esu verslo ir HR trenerė. Na tikrai per dieną tenka pasimatuoti ir nešioti labai daug įvairių kepurių. Ir pagalvojau, kad ir atsiminiau, kad kiekvieną vakarą, kai grįžtu namo ir valausi būtent makiažą iš veido, žiūrėdama į veidrodį, savęs paklausiu, ar šiandieną aš kontroliavau savo gyvenimą, ar kažkas kitas kontroliavo mano gyvenimą. Ar šiandieną aš būtent vadovauju savo lyderystę rodau, ar kiti žmonės vadovauja man. Na ir pradėjau truputėlį šią temą nagrinėti ir aptikau, kad yra netgi toks visas mokslas, kuris vadinasi vadovavimas sau. Ir šiandieną mes kalbėsime apie vadovavimą sau. Vadovauti kitiems yra, nesakyčiau, kad lengva, bet tai yra daug paprasčiau negu vadovauti sau. Nes vadovauti kitiems tu ten gali pasakyti, padaryk taip, nedaryk anaip, iš šalies kažkaip geriau matosi, ką žmogui reikia pakoreguoti, ką reikia papildomai padaryti ar kažką. Ir tu kaip pasakai, tu kažkaip atsakomybę nuo savęs nusiimi ir duodi tam kitam žmogui. Bet ką liečia vadovavimo savo lyderystės, angliškai tai yra self-leadership, tai yra daug sunkiau, yra žymiai sunkiau, tai yra tikrai reikalauja daug pastangų, jėgų, valios, kad būtent vadovauti savo ir būti pats savo efektyviam. Taigi, nagrinėjau šią temą ir aptikau, kad vadovavimas savo susidaro iš pagrindinių 3 elementų. Pirmas elementas yra asmeninis efektyvumas. Žmogus turi būti efektyvus pats savo ir maksimaliai efektyvus. Neužilgo pakalbėsime apie tai. Antras elementas yra savęs suvokimas. Angliškai tai yra self-awareness, supratimas savęs, mokėti į save pažvelgti iš šalies. Ir trečias elementas yra pasitikėjimas savimi, self-confidence. Kaip žmogus, ar tu pasitiki pats savimi? Tavimi gali kiti pasitikėti, bet tu ar pats savimi pasitiki? Ir dabar norėčiau pakalbėti apie kiekvieną iš šių elementų atskirai. Asmeninis efektyvumas. Kas tai yra asmeninis efektyvumas? Pirmas elementas. Asmeninis efektyvumas pirmiausia pasireiškia, sakykime, ir asmeninio gyvenimo metu, ir profesinio gyvenimo metu. Kiekvienas žmogus, jei asmeniškai bus pats efektyvus savo darbe, sakykime, maksimaliai 100% darys tai, ką jis gali padaryti, bus pati geriausia versija savęs, tai galima sakyti, kad tikrai mes jau būsime efektyvūs. Darbe aš mačiau tą daug kartų, kai buvo resursai limituoti, kai buvo laiko resursas limituotas, kai buvo žmogiškieji resursai limituoti. Ir aš pati galėjau tikrai efektyviai dirbti, funkcionuoti ir nuveikti kažką, įvykdyti kažkokius projektus. Asmeninio gyvenimo atžvilgiu, kai tu turi kažkokius limituotus resursus, sakykime, laiko resursą limituotą, ir tu tikrai maksimaliai stengiasi būtent parodyti savo visą potencialą ir darai viską, kas yra įmanoma ir neįmanoma, kad pasiekti kažkokiu tikslu. Tai va čia pirmas elementas apie asmeninį efektyvumą. Antras elementas tai yra savęs suvokimas. Self-awareness.
Deja, aš negaliu pasakyti, kad kiekvienas iš mūsų mes save tikrai suvokiame, suprantame, į save galime pasižiūrėti iš šalies. Dažnai būna taip, kad žmonės yra arba save per daug aukštai vertina, arba kas yra dar blogiau ir kas yra tikrai labai tokia aktuali problema šiai dienai, kad mes save nusivertinam. Mes nematome, kiek iš tiesų mes galime padaryti visko, kas mes esame. Ir tai labai aktualu yra ne tik moteriams, bet ir vyrams, bet moteriams, sakyčiau, tai yra dar aktualiau. Ypatingai, sakykime, Azerbaidžiane aš dirbu su labai daug moterų. Tai yra asmeninio coachingo susitikimai, tai yra ugdymo programos, tai yra darbas su mano komanda. Ir pastebiu, kad moteris, kuri yra jauna, graži, energinga, kuri yra pasiekusi savo karjeroje tam tikrų tikslų, turi šeimą, augina vaikus ir užduoda dar savo klausimą, kad ką aš čia pasiekiau, ko aš tikrai verta, aš nieko verta, nieko nepasiekiau, man jau, sakykime, ten 30 ar 35 metai, aš dar nieko nespėjau pasiekti. Ir tada aš prašau jos, kad ji pati save pažvelgtų ir įvardintų, ką jau ji spėjo pasiekti. Pats savęs tas suvokimas, supratimas, kad mes tą ir tą darome, tai yra labai svarbu. Ir taip pat yra labai svarbu savęs per aukštai nevertinti, kad tikrai įvertinti savo jėgas ir save, suvokti, kas tu esi iš tiesų ir ką tu esi iš tiesų padaręs ir ką tu iš tiesų gali padaryti. Tai va čia yra antras elementas. Trečias elementas yra pasitikėjimas savimi. Pasitikėti savimi reikia visada, visur, bet kokioje situacijoje, ar tai yra gyvenimiška situacija, ar tai yra su verslu susijusi situacija. Labai dažnai būna, kad mus demotyvuoja kažkokie žmonės. Kažką pasako ir tas pasitikėjimas savimi staigiai nukrenta. Mes buvome aukštai, o dabar labai labai žemai. Tai noriu čia pasakyti, kad visose situacijose pirmiausia reikia pasitikėti savimi, o ne kitais. Bus žmonių jūsų gyvenime ir esu tikra, kad susidūrėte jau su tokiais žmonėmis, kurie stengsis jums kišti būtent tuos pagalius į kojas ir kad jūs nepasitikėtume savimis, kad jūs paslystumėte. Būna tokių situacijų. Kartais būna, tai žmonės daro nepiktybiškai, tiesiog nenoriai kažką pasako. Netgi patys artimi žmonės, jie kartais nenoriai kažką pasako ir mūsų tas pasitikėjimas savimi, jis tikrai labai labai žemai krenta. Galiu pasakyti iš savo gyvenimo, iš savo pavyzdies. Dabar, kai aš jau integruojusi į Lietuvos bendruomenę, į profesinį Lietuvos gyvenimą, man nėra lengva. Man nėra lengva, nes 22 metus aš negyvenau Lietuvoje. Aš visą savo, tokį suaugusį gyvenimą dirbau su užsieniu. Ir man labai sunku dabar integruotis atgal į Lietuvą ir pasitikėti savo jėgomis, ypatingai, kai tave stengiasi kažkaip tas šališkumas yra iš kolegų pusės. Tas šališkumas kartais labai skaudina, bet aš stengiuosi neprarasti pasitikėjimo savimi. Taigi, kad neprarasti pasitikėjimo savimi yra tokių kaip keletą paprastų dalykų. Reikia pagalvoti, priimti teisingus sprendimus. Prieimus sprendimus reikia kažką veikti, daryti konkrečius veiksmus, o padarius tuos veiksmus reikia pažvelgti, kokie buvo tų veiksmų rezultatai. Pasižiūrėti, ar tie rezultatai tikrai tokie, kokių aš tikėjausi. Ir tai tikrai jums duos labai didelį pasitikėjimą savimi. Ir užbaigiant būtent savo pokalbį, vadovavimą savo tema, noriu jį reziumuoti vieno tokio filosofo žodžiais, Lao Tzu. Lao Tzu citata. Ką Lao Tzu pasakė? Lao Tzu pasakė, valdyti kitus yra jėga, valdyti save yra tikroji galia. Jūs esate savo gyvenimo šeimininkas. Tegul tai bus ženklas, lemsiantis jūsų pokyčius. Ačiū, kad žiūrėjote.